Labas vakaras, Rūta, ir labas vakaras visiems. Taigi šiandien iš tikrųjų šią savaitę netikėtai rūpjūtis atostogų metas, bet tos naujienos dera kaip grybai po lietaus, kaip tie baravykai, kuriais nusėtas visas Facebookas. Labai pavydu, ne vieno nemačiau, bet už tai grybų pridygo ir Širvintose, bet grybai pagrindiniai dabar auga Graikijos saloje, vadinamoje Pistacijų saloje, kurioje, kaip paaiškėjo, Lietuvos rytas pirmasis ten nusigavo, nufilmavo, nufotografavo Landsbergių vila. Kaip jie teigia, už beveik be 5800 tūkstančių eurų, nors vien statybvietė, vien statybos turėjo kainuot kelis milijonus. Bet ką padarysi, va, taip jie įvertina tą savo vilą, tai mes dėl kainos nesiginčiasim, bet pasiginčiasim dėl pinigų šaltinių ir dėl moralumo. Ir ponia Agne, pamatėte, kaip jūs vertinate, geras įsigijimas? Ir laiku, prasidėjus karui, iš karto taukšt? Na, toks apgailėtinas įsigijimas, mano akimis žiūrint, ir dėl kelių priežasčių. Tai viena ta priežastis yra, aišku, karas. Avansas yra sumokėtas 22 metų vasarį, kuomet jau buvo aišku, kad Europa karo neišvengs. Tik buvo klausimas, iki kiek toli Rusija per pirmuosius mėnesius nužengs. Tai Rusija toli nenužengė, bet Landsbergis panašu, kad tuo metu pakavosi daiktus ir mokėjo avansą prabangiam savo būstui Graikijos saloje. Tai aš suprantu, jeigu tai būtų verslininkas, kuris už nieką neatsakingas tik už savo verslus, bet kai turim politiką, vieną iš aukščiausių valstybės pareigūnų, žmogų, kuris atsakingas už užsienio politika, kuris atsakingas ir tam tikrą prasme už vyriausybės veiklą, nes jo partija delegavus yra premjera, tai moralės klausimų kyla. Ypač, kai dažnai tas politikas dar pats mėgsta pamoralizuoti, kaip kiti turėtų gyventi, rūpintis valstybės gynybą, o staiga paaiškėja, kad pačiam ta valstybės gynyba gali nelabai rūpėti, o labiau rūpėti perbėgti per kažkokį upelį, kaip jau esam turėję, ir tiesiog nusėsti šiltuose Graikijos paplūdimiuose. Kitas dalykas, kuris man vėlgi labai moralė nekvepia, tai, na, pripažinkim, užsienio politikų žmonos dažniausiai labdarą užsiminėja švietimo srityje. Čia Lietuvos politiko konservatorių vadovo žmona užsiminėja verslų švietimo srityje, lupa paskutinius pinigus iš tų tėvų, kurie nori gauti vaikams kokybišką švietimą, nes vyro vadovaujama partija, turėdama švietimo ministeriją, per 4 metus praktiškai tą švietimo sistemą baigė sugriauti ir iš tų nuluptų pinigų nusiperka prabangų namą užsienyje. Tai vėlgi, na, tikrai atrodo labai apgailėtinai, kuomet iš valstybės negalėjimo turėti normalią švietimo sistemą, normalius darželius, normalias mokyklas, prieinamas visiems, tiesiog yra pelnamasi ir tą daro žmonės, kurie turėtų valstybinį švietimą puoselėti ir padaryti visiems prieinamą. Tai tie du aspektai tikrai yra labai negražus, aš suprantu, kad konservatorių rinkėjas greičiausiai apkaltins nežinau ką, greičiausiai vėl sakys, kad Rusija puola ir čia yra provokacija, jokių vilų nėra, bet iš tikrųjų tai atrodo labai liūdnai ir dabar jau aišku, kodėl Gabrielius Landsbergis tą savo prabangų būstą šitaip slėpėgi, tikrai nepasigirsi, kurdama savo įvaizdį, kad vasario mėnesį karo pradžioje bandė pabėgti. Mes čia juokauja žmonės, kad taip dabar atrodo tie botai, kuriais bėgama per upelį, bet žiūrovai gali pasižiūrėti tas nuotraukas, mes jas, na, Lietuvos ryto nufotografuoti vaizdai, mes netrukus turėsim ir savų vaizdų, bet jūs galite pasižiūrėti, o aš noriu jūsų paklausti kito dalyko. Čia yra stebuklingas verslas, iš tikrųjų Landsbergių verslas niekada ir jo pradininkė Austėja Landsbergė niekada nepaaiškino,
pradinio kapitalo kilmės. Aš mėginau jos šito dalyko ir jos pačios klausti, ir klausti jos uošvio garsiojo to, kaip ten vadinasi, žemgrobys numeris vienas, jisai vadovavo, ponas Čijauskas vadovavo mokėjimo agentūrai, kitų pavadinimų, kada tik tai pinigai pradėjo eiti į Lietuvą ir jisai buvo išmestas iš ten, kada gavo beprocentinę paskolą iš pono Jagmino, kuriam po to už Europos pinigus pastatė vištidės tokias prabangės. Tai čia tėvelis toksai ir su tuo tėveliu Čijausku buvo siejamas ir Landsbergių kilnojamo turto, ten tie visi sprendimai, kada buvo jisai lakstė Landsbergių turtas per visą Lietuvą ir taip toliau. Tai vat, mano klausimas yra toksai, o kodėl specialiosios tarnybos, kurios dabar pasirodo kelia bylas ir daro kratas pas Vytautą Braitį, Furmanavičius ten yra kaltinamas dar, nu vienu žodžiu, turi daug smulkių darbelių ir ten vienam kitam ten Višniausku už 2000, o čia guli dramblys išsitiesęs per visą Graikijos salą. Ir jie nemato, ir jie neklauso tų klausimų, o iš kur pinigučiai, ponė Landsbergė? Aš tik tai pridursiu, kad jau tas vieno euro ta afera su mokykla pastatyta, jau ten turėjo dėl neteisėto paturtėjimo reikalai prasidėti. O dabar? Na, aš manau, vis tiek teisingumas anksčiau ar vėliau ištinka, kaip krikščionis galim sakyti, kad jeigu ne šitame, tai kitame gyvenime jis ištinka, bet dažniausiai vis dėlto mano patirtis rodo, kad anksčiau ar vėliau tas teisingumas ištinka ir šitam gyvenime. Tik matyti yra laiko klausimas, kada, ar dabar, ar po metų, ar kažkada vėliau. Nes atsiminkim, kad daug buvo neliečiamų politikų, kaip Eligijus Masiulis, kuris vieną kartą paslydo, ne, ir kuriam buvo panašu, kad labai įprasta tas paskolas gauti tokiuose maišuose ar dėžutėse. Ir lygiai taip pat ir tas pats Višniauskas, kuris, aš manau, nesitikėjo, kad išlys skandalas, bet panašu, kad patys savi pridavė šito istorijoje, aš tokį įtarimą turiu. Tai ir visas kitas istorijos jos vieną kartą, na, ima ir pasibaigia. Tik aišku, laiko klausimas, kada ta istorija pasibaigs ir kuo jinai pasibaigs. Nes Landsbergis jau vos išsisuko su MG Baltic byla, kada nešiojo programas partijos derinti korupciniais nusikaltimais kaltintiems asmenims. Paskui Kasčiūnas vos išsisuko, turėjo Mantą Domėną, tai šiuo atveju matyt, vis dėlto aš gal esu per daug optimistė, bet liepto galas yra visą laik prieinamas, ar tu ten Abraitis būtum, ar Furmanavičius, ar Landsbergis, bent jau kitame pasaulyje, tai tikrai tas liepto galas bus. Dabar dar vienas momentas yra su tais visais, tai... Jūs norėjot pasakyti, kad jūs tikite, kad teisėsauga prieis prie neteisėto Landsbergių praturtėjimo. Aš manau, kad anksčiau ir vėliau iš tikrųjų išlenda tie galai, yra tiesiog neįmanoma dabartiniam pasaulyje visko taip saugiai suslėpti ir sudėlioti, tikintis, tarkime, kaip tas pats Višniauskas tikėjosi, kad nieks nepastebės ir nesuras jo čekučių, bet vienos ir kitos aplinkybėse tas paaiškėja. Ir vėlgi, kaip ta praktika rodo, dažniausiai paaiškėja, kai mažiausiai tikiesi arba tau yra nepatogu, nelabai taip per rinkimus. Tai na, aš taip tikrai matyti, esu labai didelė optimistė, bet kuo daugiau vagi arba kuo daugiau darai kažkokių kitų neteisėtų veiksmų, tuo didesnė tikimybė yra, kad tu įkliūsi. Tikrai esu optimistė, ar anksčiau ar vėliau vis tiek tie dalykai paaiškės, tai paaiškėjo ir vila, kuri dar prieš mėnesį atrodė sunkiai aptinkama ir mes čia spėliojam ne vienoje laidoje, kur jinai galėtų būti. Norėčiau jūsų dar vieną dalyko paklausti. Šita vila, kaip aiškiai iš Lietuvos ryto ten to tyrimo, pirkta per agentūrą, kuri specialiai teikia paslaugą. Graikijoje ta paslauga yra teikiama. Netgi galima pirkti nekilnojamą turtą svetimą pavardę. Šiuo atveju jie tiesiog supainioja galus ir tu sunkiai gali atsekti. Kaip Lietuvos rytas panašu per žurnalistus nustatė tą vietą, kur yra ir jinai registruota vis dėl to Landsbergių
jie nesinaudoja galbūt tą paslaugą pilno užpainiojimo ir pirkimo svetimų vardu. Na, tikriausiai nepasitikėjimas vis dėlto nulėmė, bet iš principo šitose salose galima įsigyti turtą svetimą pavardę. O tas momentas, kad yra pasinaudota tokios būtent agentūros paslaugomis, ką jums sako? Na, akivaizdu, kad visa ta istorija buvo stengiamasi maksimaliai nuslėpti. Tai ne tik agentūra kelia klausimus, prisiminkim tas pačias turto deklaracijas. Kuomet Landsbergis nekartą stengiasi pasakyti, kad, na, jisai neįvardins vietovės, ar buvo pasakyta, kad kažkur prie miško yra, paskui Veryga klausė posėdžių salėje, vėlgi buvo išsityčiota. Tai tas neigimas ir nenoras aiškintis tikrai buvo ir buvo juntamas. Ir natūralu, kad jisai kėlė klausimus, o kodėl yra šitai bijoma. Nes nu, jeigu žmogus turi turto ir jeigu jisai nusiperka būstą, tai greičiausia, jeigu su to būstu ir su turtu viskas yra gerai, tu pasakai ir niekam nėra azarto ieškoti, gaudyti, stekti. Visi žino, kad tas būstas yra ir intriga pasibaigė. Dabar panašu, kad tas azartas buvo ir žurnalistai vėlgi susirado ir paaiškėjo gana pikantiškų aplinkybių. Ir aišku, kad na, kada tu perki karo pradžioje, tai tu nori maksimaliai slėpti, tu nori slėpti ir pirkimą, nori slėpti avanso mokėjimą, tai matyt, tas agentūros pasirinkimas ir buvo vienas iš tokių būdų tikintis, kad bus sunkiau paskui kažkam surasti. Tai akivaizdu, kad pačių sandorio sudarimo metu buvo tikrai na, maksimaliai apsisaugoma nuo informacijos paskleidimo arba atskleidimo. Ir iš tikrųjų tas kelia dar daugiau klausimų, nes jeigu turtas teisė, tai uždirbtas. Jeigu tu kažko nedarai nusikalstamo, tai ką šiuo metu bandė slėpti Landsbergis, tai matyt atsakymas yra vienintelis, tai ta savo pabėgimo vieta. Viename interviu, paskutiniame interviu, kada čia daug gandų pasklydo ir apie skirybas ir apie visą kitą, nes jie tą turtą savo ir Vilniuje registravo tą savo naują namą Austėjos Landsbergienės vardu ir šitas turtas yra Austėjos Landsbergienės. Kai pasklydo šitie gandai, tai Nemira buvo ateita pas Nemira Pumpurickaitė, kuri pasakė, kad saugumo sumetimais yra neklausima, kur yra tas turtas. Jūs manot, kad ponai Landsbergiui kas nors grėsia ir daugiau negu pavyzdžiui jums, kurios trobos vieta yra gerai žinoma ir skelbta. Pavyzdžiui, Remigijus Žemaitaitis, kur gyvena, žino, Paksai, kur žino. Daugybė politikų gyvenamoje vieta yra puikiai visiems žinoma ir neslepiama. Šiaip jau nėra vakaruose tokios tradicijos slėpti, kur tu gyveni. O čia šiuo atveju... Aš manau, kad Lietuvoje visi viską žino, visi yra kaimynai, giminės ir pažįstami, tiesiog yra per maža šalis, kad galėtum nuslėpti ar gyvenamąją vietą, arba nežinoti gyvenamosios vietos, kaip Monika Navickienė nežino, kur jinai gyvena šiuo metu. Tai visi puikiausiai viską žino ir tos gyvenamosios vietos, nu, jos yra pakankamai atviros. Tai šiuo atveju aš manau, kad kokia ten rizika, kam jis yra įdomus Graikijoje, tai manau, kad nelabai jisai ten kam kažkam įdomus yra. Tai vienas dalykas ir tikrai čia priežastis yra nesaugumas, nes tokia vila, jinai, aš beveik garantuota, esu turi ir sargus ir kas ją tvarko, nes priešingų atveju jinai tiesiog atrodytų ne taip, kaip jinai dabar atrodo nuotraukose, jinai atrodo kaip prižiūrėtas, ten nuotraukose, kai kuriuose netgi prieimo yra gėlių vazonai, tai tam, kad tos gėlės išgyventų tokiam karštienu, tai gerūta mes sodininkės esame. Vadinasi, turi būti kažkokia moteriškutė arba vyriškis sodininkas, kuris ateina ir kiekvieną vakarą tą vazonėlį palaisto. Tai akivaizdu, kad ten nėra ant plino lauko, visiškai paliktas pastatas. Ir čia nesaugumas Landsbergiui, bent jau tas saugumas tiesioginė prasme buvo klausimas, o daugiau saugumas nuslepiant, kad paskleidimas iš karto tampa rizika reputacijai, kas dabar ir įvyko.
Kai dabar kalbam apie va, šitas vienas nekilnojamas turtas paaiškėjo, čia tas graikiškasis nekilnojamas turtas, apie kurį Skvernelis užsimėmė, ne pirmasis berods, kuris pasakė, kad tikriausiai yra ne Australijoje, ne kur nors o Graikijoje. Bet vis dėlto tas dar vienas taškas Australija, dar vienas taškas Jungtinės Amerikos valstijos, gali paaiškėti, kad to nekilnojamo turto yra dar daugiau. O vaikų vardais arba dar ko nors. Ir ta prabanga, iš tikrųjų, kurią nufilmavo ir nufotografavo Lietuvos rytas, na, jinai iš tikrųjų akis badanti. Iš kur Lietuvoje tokie pinigai, negi tik tai iš švietimo, nustekianto švietimo galima tokius pinigus nuraut. Nu, čia matyt ir yra tas didysis klausimas, kaip pas Landsbergius per visokias dovanas mes esam turėję dovanotų sklypų, ne, pajūryje. Ir per kitus dalykus tos lėšos atsiranda ir, na, tikrai vila atrodo kaip labai gero kabutėse oligarcho vila, ne, kuri, jeigu vat būtų nufotografavę ir būtų sakę, kad čia yra iš Putino aplinkos kažkokio oligarcho vila, tai greičiausiai visi būtumėm patikėję, nes tikrai neatrodo labai prabangiai, netgi pagal labai prabangių būstų kriterijus su didžiuliu parku padarytų ir akivaizdžiai vėlgi prižiūrimų, labai tvarkingų, tai klausimas, ar ten tikrai yra tik 700 tūkstančių ar 800 tūkstančių ten artėja suma, ar ten vis dėlto nebuvo kažkokia didesnė to sandorio kaina, kas vėlgi manęs labai nenustebintų, matant, kaip čia buvo visur mėtomi pėtsakai ir stengiamasi, kad niekas tik nesužinotų ir nepamatytų. Čia šiaip jau labai blefiškai skamba, todėl kad už tiek pinigų prabangus būtas Vilniui kainuoja. Tai ir toksai, ne pats didžiausias. Gerai, palikime šitą kompaniją teisėsaugai. Noriu jūsų paklausti dėl šito skandalėlio su ponia Pinskuvin. Kas atsitikė yra, kodėl čia į visas redakcijas yra padalinta, jinai pradėjo jau meluoti ir apie mūsų su ja šnekėjimą. Kas yra įvykę, kaip jūs aiškinat, kodėl jinai staiga įsiveržė, jeigu kas nematė, dar žiūrovus tiesiog pasakysiu, jinai įsiveržė į Remigijaus Žemaitaičio susitikimą su rinkėjais berods Širvintose ir sukėlė skandalą, bet ten yra tikrai isteriškas skandalas. Kas atsitikė yra? Taigi opozicija. Ta pati opozicija. Man labai gerai vienas žmogus šiandien sakė, bet čia ne tik apie Pinskuvienę, bet ir apie Karbauskį vertinamas, kad politikai kartais per rinkimus pasiutlygės susirga. Tai čia matyti yra tas toks pasiutlygės egzempliorius, tokios visiškos desperacijos pavyzdys, kada tu ateini apsikrovęs krūvą lapų, pas savo oponentą, bandai kažką rėkti, tas oponentas natūraliai nustebęs, nes tokių cirkų dar nematė visa Lietuva. Aš jau senai politikoje, bet pirmą kartą girdžiu, kad kažkas ateitų į kitos partijos kandidato prisistatymą, jam ten įveido mėtytų popierius, šauktų, tai atrodo tikrai labai apgailėtinai, jo labiau, kad ir pats turinys to viso šūkavimo, jis tai kelia šypseną, nes tarkime, jinai ten bandė paneigti jos vyro partiją ir jos pačios partijos šeimininė ranka regionų partijos nedalyvavimą balsuojant dėl Monikos Navickienės. Tai pas jūs laidoje, jinai aš labai gerai atsimenu, aiškino, kad partija nedalyvavo dėl to, kad pavydėjo Skverneliui eterio, kad jeigu tyrimą atliks Stanšaitis, tai labai išgarsės prieš rinkimus. Dabar jau jinai aiškina, kad būtų tiesiog beprasmis tyrimas buvęs ir būtų neįmanoma atlikti. Nors vėlgi žiūrint į tą balsavimą salį, kuris vyko, tai iš esmės Pinskaus Jeručia ten su keliais kolegom nedalyvavimas, kurie beje sėdėjo salėje ir dar kelių opozicionierių, kuriuo aš jau net neatsimenu vardų, nedalyvavimas lėmė, kad tas tyrimas net nebuvo pradėtas. Tai opozicija pagal tai, kiek buvo valdančiųjų, būtų pradėję tyrimą. Bet matyt, kai vyro frakcija prisibalsuoja kojomis, tada natūraliai kyla noras žmonai paaiškinti. Ir tas aiškinimas jis atrodo tikrai labai keistai. Reiktų vis dėlto matyt susėdus pasišnekėti, o kodėl
kokios buvo tas giluminės priežastys, nes, nu, nepaslaptis, kad kartais tikrai matydavom švelnesnį Pinskaus elgesį su konservatoriais, tikintis tom pačiom Širvintam tam tikrų lėšų iš vyriausybės. Tai čia vieša paslaptis yra Seime tokia jau. Tai šiuo atveju, na, vis dėlto tikrai labai keistai atrodo, bet aš tą desperaciją suprantu. Matyt, jau tiesiog ir Širvintose gal nesitiki laimėti ir tada ta desperacija ir atveda Žemaitaitį į susitikimus. Na, aš tai paprašysiu ir jos pačios, ir Žemaitaitis šiaip ar taip, kas antrą savaitę pas mus būna, jis paaiškins tikriausiai, ką jisai ten, kur jisai ten kojom balsavo, kur nebalsavo, ką jisai ten galėtų, nes jisai ten laiko jam nesuteikė atsakyti tame visame filmavime. Bet labai, kad atrodo, celofanas sėdi už grotų, bet vat, tas žanras klesti dabar politikai. Gal nuotolinės pamokas veda celofanas, kas ten žino. Gali būti. Dabar dar vienas dalykas yra, paskutiniai reitingai rodo iš tikrųjų, kad Nemuno aušra šoktelio į viršų ir smarkiai. Pagal vienus reitingus vienaip atrodo, nu, tarpusia, bet vat, dabar jau aptarimas vyksta tų pusiau internetų darytų reitingų, kuriuose jūs antri esat dabar. Ir jų Blinkevičiūtė pareiškė, kad jinai kalbėtųsi apie koaliciją. Jinai jau buvo kažkoks kontaktas, ar jau jūs tarėtės, jeigu tarėtės, tai dėl ko? Mes prezidentūroje buvom susitikę, kuomet buvo tas inauguracijos vakarėlis, tai kaip ir su visais, taip ir su ja labai maloniai pasikalbėjom. Pajokaudami, kad gali tekti dirbti po rinkimų, o matyt, tie jokai jokais lieka. Bet realiai tai tas tarimas, žinote, dabar rūta niekas nežino, kokios proporcijos bus, kas kiek balsų turės, gali atsitikti taip, kad iš viso neišrinks. Tai man tas briedžio iešmų galandimas valgyti, kol briedis nepagautas. Tai jisai labai keistai atrodo, tiesiog įvyks rinkimai ir matyt, jau rinkimų naktį prasidės vienokios ar kitokios derybos. Jeigu, aišku, mes turėsime kažką Seime, ne, jeigu socialdemokratams pavyks ar kokiai kitai politiniai jėgai, tai čia žmonės sprendžia šiuo atveju ir man tikrai, nu, labai keistai atrodo ta pati Karbauskio desperacija dabar verkiant, kaip reikia susitikti su Blinkevičiūtė ir pykstant, kad jinai nenori kalbėtis. Tai, nu, kas to norės, to nepagauti briedį dalintis, kuris miške dar ganasi ir žvengia, žiūrėdamas, kaip politikai čia pešasi. Buvo prieš tai toksai priekaištas, iš tikrųjų, Skvernelis sakė, kad Blinkevičiūtė su juo nesišneka, nes bijo, kad Karbauskis supyks. Tai dabar Žemaitaitis pasidarė tokią, nu, kozerinę kortą šitam lošime. Ir va čia staiga Čmilytė įspėjo Blinkevičiūtę nekurti koalicijų su žmonėmis, kurie gali grėsti demokratijai. Kas turėtų, kaip jūs manot, kas turėtų omenyje, kur jinai mato grėsmę demokratijai Žemaitaičio? Nu, iš Nemuno aušros. Rūta, gal jie čia patys apie save, nes didesnės grėsmės demokratijai, kai buvo COVID valdymas, tai greičiausiai nelabai ir sugalvotum, kada suvaržomas pamatinės žmonių teisės ir prasideda prievartinis skiepijimasis. Tai aš matyčiau vis dėlto šitame grėsime demokratijai, o kur kitur demokratijos grėsmė yra, tai aš tikrai labai sunkiai suprantu, nes tiek, kiek matau, ar Nemuno aušrą, ar kitas politinės jėgas, kurios šiuo metu Seime yra opozicijoje, tai aš tikrai jokių grėsmių demokratijai nematau ir tikrai neįsivaizduoju, kad kažkas sugalvotų iš tų kitų jėgų tokius žmogaus teisų suveržimus, kaip buvo padarę Laisvės partija, liberalai ir konservatoriai. Dar vienas momentas dėl šitų visų dalykų, tai aišku, čia daug, buvo nuskambėjo ir Žemaitaitis premjeras ir jisai tą komentavo, kaip jūs vertinate. Na, aš manau, kad kiekvienas numeris pirmas, kuris veda sąrašą, jau automatiškai yra pozicionuojamas tos politinės jėgos kaip premjeras. Čia galbūt tik tai Blinkevičiūtė yra tokia keista išimtis, kuris, na, nepasako, ne, ir niekaip neapsisprendžia, nes visi kiti
ar demokratai, ar, ar tie patys valstiečiai, ar tos mažosios partijos, jie labai aiškiai vardina savo pirmuosius numerius kaip asmenis, kurie yra skirti, na, jeigu būtų sėkmė rinkimuose užimti vieną ar kitą, kitas pareigas. Tai aš manau, yra tam tikras atsakomybės prisijėmimas. Ir antra vertus, rinkėjas, jisai mato vėlgi, ką jisai renka, ką, ką jisai išrinkęs gali tikėtis, kad bus premjeru. Nes socialdemokratų silpnoji pusė ir yra tai, kad na, jie rinkėjų iki šiol nepasakė, kas bus premjeras. Nes rinkdamas Blinkevičiūtę gali laimėti Palucką arba tikėdamasis Palucko gali laimėti dar kažką. Tai to aiškumą matyt žmonėms reikia. Ir tą beje neiškumą tokį iliustruoja, aš manau, ir krentantis socialdemokratų reitingai. Tai, tai vėlgi, na, kaip vienas vėlgi žmogus yra pasakęs, gamta ir žmonės chaosą nemėgsta. Tai žmonės politikoje chaosą nemėgsta, jie mėgsta aiškumą. Dar vienas toksai buvo mestas kaltinimas ar nekaltinimas, bet šiaip pastebėjimas toksai žiniasklaidoje buvo, kad tik tai dvi partijos, tai yra Karbauskis ir Žemaitaičio, sumokėjo užstatus. Iš kur jauna partija gavo tiek pinigų? Klausimas. Tai toje partijoje yra ir žmonių, kurie turi savo verslus, darbus, tai tiesiog kas galėjo, tiek kolegos ir susiaukojo, tai... Tiesiog buvo nuspręsta kolektyviai susimokėti, suprantant, kad paskui vis tiek tos lėšos, manau, kad sugrįš, nes tam, kad jos sugrįžtų vien mandatį, reikia surinkti berods tik tai 3% balsų, tai matant tą bendrą pasiskirstimą, tai lėšų grįžimas jisai turėtų įvykti. Tai... Tai reiškia tiesiog, kad dirbantis ir uždirbantis žmonės remia. Nemanau, šo taip reikia suprasti iš to. Na, kad ten tai taip, kaip pinigai nelyja iš dangaus ar iš kažkur ir antra vertus, tai bus kiti rinkimai, tam tikra prasme, užšaldytos lėšos jos susitaupo, tai čia aišku, per šituos rinkimus bus sunkiau, tai čia visi suprantam, nes partija negauna dotacijų. Dabar tas šaltinis lėšų aš nespėjau apžiūrėti ten to viso sąrašo, jisai yra iš daug šaltinių, nes vat, turtingos partijos visą laiką, bent jau mane kaip žurnalistė iš karto su, nes ten mes turim labai turtingą partiją, Karbauskio partiją, turim va dabar naują tą koaliciją, Nemuno Aušrą, mes turim taikos koaliciją, kur ten reguliuoja viską Uspaskichas su Jolanta, savo buvusią žmoną, tai... Ir tas vairavimas nuo užpakalinės sėdinės žmonių turinčių piniginių interesų šiek tiek, bent jau mane visą laiką baugina. O jūs jau išsinagrinėjot, kas ten šito momentu? Ar ten ateina kartu su pinigais interesai? Na, tiesą sakant, aš tokių tyrimų ir studijų nedariau. Aš tos aukos, kurios yra deklaruotos VRK, persižiūrėjau šiek tiek. Tai iš esmės yra kandidatų, ten jų artimųjų saukoti pinigai, tai... Tai tiek matyto partijos sąskaitų tikrai rūta netikrinau. Na, visai kažkaip tikėsi, kad kolegos elgėsi skaidriai ir sąžiningai. Čia buvo tokia viena labai patikima ponia, stagi, iš Monika Navickienė. Ir irgi labai patikimai atrodė. Dėl to sakau, tai išorė kartais būna apgaulinga. Bet apie ją aš jau norėjau pakalbėti. Visai neseniai aš pasakojau, mes kaip tik aptarinėjom istoriją, buvo nutekėjusi tokia istorija iš Lietuvos banko, berods apie tai, kaip FoxPay plaunami pinigai. Ir dabar staiga aš vėl gaunu iš panašų šaltinio informaciją, konkretizuojančią tuos dalykus, nepaisant to, kad... FoxPay tebeima dalį nuo kiekvieno mūsų pervedimo iš daugybės viešųjų įstaigų ir valstybinių įstaigų. Tai ir ką man pasakojo dabar vėl tas pats šaltinis. Jisai man tiesiog patvirtino, kad viską, ką mes čia su jumis aptarėm dėl to plovimo masto yra tiesa. Ir kad tie bankomatai FoxPay'aus, ypač vienas konkretus bankomatas, garsiajame Pacų viešbutyje, kuriame Rusijos oligarchas su žydų bendruomenės vadove ten buvo nusipirkę, kad čia ieškojo šaknų
po to nusipirko iš šitas pilietybės ir taip toliau. Tai va tam pačiam viešbutyje stovintis neva Foxpay tas bankomatas ir buvo tas bankomatas, į kurį buvo grūdami pinigai. Ir visa tai yra žinoma iki šios, šiuo metu žinoma visom specialiosioms tarnyboms Lietuvos bankui, bet jūs suprantat, kodėl mes vis tebemokam Foxpay'ui už šitas paslaugas, smarkiai brangiai mokam, Ir mums visi sako, kad jau viskas baigėsi su šita tema, nes Navickienė atsistatydino. Nu, aš kiek mačiau šią savaitę informacinės visuomenės plėtros komiteto pranešimus, tai jie informavo, kad jie daugiau sutarties nepratęs. Tai jeigu informacinės visuomenės plėtros komitetas atsisako pratesti sutartį, tai reiškia, kad didžioji dalis valstybinių įstaigų, kurios buvo aptarnaujamas Foxpay'us, dabar ieškos kito paslaugų tiekėjo ir Foxpay'us nebebus paslaugų tiekėjas, pasakai pasibaigė šita sutartis. Tai panašu, kad vis dėlto Lietuvos banko ta preliminari išvada, aš dar nemačiau, ar jinai galutinė yra, nes, kaip suprantu, ta preliminari išvada buvo pateikta Foxpay'ui pačiam paaiškinimams pateikti ir vertinimui, o galutinė bus jau po Foxpay'aus atsakymą, bet ta preliminari išvada tam tikrą prasme suveikė. Ir šiuo atveju matyt, na, kažkas kitas toliau jau teiks tas paslaugas. Dar man tas žmogus pasakojo, sako, bent jau, kad Mindaugas Navickas, nepaisant to, kad jisai čia buvo pristatomas kaip samdomas darbuotojas, kaip toksai nesvarbus asmuo, jisai žinojo apie tuos pervedimus, apie tuos galimus pinigų plovimo, stambaus pinigų plovimo atvejus, kad Foxpay'us šiaip rinkoje, juodojoje rinkoje garsėja, ne tik Lietuvoje, tarptautinėje rinkoje garsėja, kaip vieta, kur galima išplauti mafijos pinigų, narkotikai, prekybos žmonėmis ir visa kita, visą tai galima išplauti pas poną Mindaugą Navicką, grubiai tariant, kol jisai vadovavo tam Foxpay'ui. Tai kaip apskritai tokie dalykai, kas nors gali paaiškinti, kad mes fintekas, čia vienas, kitas, žiūrėkit, kokie mes modernus, kokias mes paslaugas teikiam, čia mes vienus bankus uždarėm, per kitus pradėjo eiti masiškai pinigų plovimas, bet per tas būtent naujasias technologijas. Nors čia buvo kaltinama, kad čia snoras plauna pinigus, snoras neaišku, dar konos. Šitie konservatorių filialai partijos, ten plovimas yra visiškai nežiūrint, rusas, nerusas, narkodileris ar dar konos, pagal tai, kad pasakoja ten žmonės, kuriais aš sunkiai galiu abejoti. Tai vaizdelis susidaro nekoks. Kaip čia atsitiko su Lietuva? Gali mėgti, nemėgti Jakeliūną, kurį abi dvi pažįstam. Taip. Bet Jakeliūnas buvo teisus. Ir aš tikrai atsimenu jo susirūpinusį veidą 17-18 metais, kada beje su konservatoriu ir su Kreivio pastangomis tame tarpe ir su Majausko, Langaičio pastangomis buvo pradėti fintechai stumti į Lietuvą. Tai idėja buvo gera, viskas yra tvarkoje, tapti tos tikrai modernios bankininkystės centru, bet Jakeliūnas buvo neveltui iš galvos susijėmęs tuo metu ir iš esmės nieko negalėjo padaryti tam visam spaudimui, nes vis dėlto skaidrumo reguliavimo iš tikrųjų pritrūko ir tų saugiklių pritrūko. Dabar jau atsiranda ir Europos Sąjungos reglamentas, nes iki šiol praktiškai fintechai Europos Sąjungoje buvo labai mažai reguliuojami. Tai matyti iš visų tų pamokų teks jau kitai kadencijai mokytis ir pasidaryti išvadas. Akivaizdu, kad tokia palaida bala, kai buvo dabar, kur neaišku, kokios reputacijos žmonės vadovauja, neaišku, kokios reputacijos žmonės gali prieiti prie jautrių duomenų, nes tai yra ne tik pinigai, bet ir asmenų duomenys, nes kiekvienas tas mokėjimas ar sveikatos priežiūros įstaigai, ar VMI, ar ten policija, ar dar kažkam, jisai yra jautrus duomuo, jisai labai daug apie mokėtoją pasako. Tai šiuo atveju tikrai Trinkūnaitė su jos tuo žideliu,
kuris tam pasikeitęs pavardę yra ir neaišku, kiek kartų teistas, pavyko surinkti labai daug duomenų, aš manau, ir apie politikus, ir apie visuomenės veikėjus, ir apie kitus asmenis. Tai tikrai na, negali būti valstybėje, kada tokie abejotinos reputacijos žmonės prieina prie tokių duomenų srautų, prie pinigų srautų ir galiausiai na, pradedam atrodyti tikrai kaip kokia na, Afrikos valstybė pagal savo bankininkystės apsaugos lygį. Tai tiesiog matyt, na, jie keliūną reikėjo atsargiau vertinti tuos pasakymus ir tikrai, tikrai labiau juos susiklausyti, ko nebuvo padaryta Seime. Bet aš tikrai labai gerai atsimenu tą konservatorių isteriją dėl kiekvieno sugriežtinimo, kuri buvo labai juntama ir tikrai atrodė labai keistai, nes paprastai jie tokias isterijas keldavo tikrai ne visais klausimais, net ir tuomet, kai buvo opozicijoje. Ir dar vienas momentas, mes vėlgi, va taip kaip elipsė, kaip gražioj dramai, mes vėl grįžtam prie to namelio, kuris stovi Graikijoje ir prie tų šaltinių lėšų, todėl kad Baltkepas, na, jisai pagal savo formą irgi labai panašus, bent jau buhalterių asociacijos vadovė tikrai tą panaudoja, kad čia yra pinigų plovimo schema. Mes turime ir dabar Stepukonį supykoje vaikštantį, nežinia ką darantį, ir irgi globojama kažkokiu tai aukštesnių jėgų. Ir mes grįžtame prie tų, kurie pastatė šitą verslą, iš kurio yra perkomas tokios rūmai, gali sakyti, Graikijos saloje, ant kalno, su vaizdu fantastišku, ten iš tolo Atėnai matosi, žiburiai ir visa kita. Tai mes vėlgi grįžtame, kad šita pinigų plovimo, jeigu taip jau perdė, tai dar be iki teisminio tyrimo, kurio kažkodėl tai nėra. Ir galima pasakyti, kad nu, ta pinigų plovimo biznis, jisai finansuoja dalį Lietuvos politikos ir stambę dalį. Tai kaip čia dabar? Kaip žmonėm tą suprasti? Na, liktai, ar tas centras Navicko tyrimas iki teisminės ne dėl pinigų plovimo, aš dabar taip pati suabejojau savimi, nes berods ten kažkas buvo dėl finansų skaidrumo pradėta. Taip. Bet, nu, taip, ta šešėlių metą. Baltkepas yra, vat greta, ir vat jūs pati paminėjot, kaip jie griūdavo į salę, tai kovot su kiekvienu. Kaip buvo tas galų gale ėjimas į konstitucinį teismą su būtent finteko, finansinių tų visų, ten konkrečiai fondų jau pensinių, ėjimas, kad paneigti. Čia yra visiškas skaidrus atviras, skaidrus, ta prasme, kad permatomas, peršviečiamas. Kaip Armonaitė su narko bizniu? Tas atstovavimas. Čia labai daug tų klausimų iš tikrųjų kyla ir matant tas pajamas ir bendrai tą turto disponavimą. Vienas euras ir sandoris už vieną eurą labai toks iliustratyvus yra visoje toje Landsbergių istorijoje, nes vėlgi man labai įdomu, ką pasakytų ir Graikijos turto vertintojai, dar jeigu tokie būtų, taip, kaip ten yra su ta vila ir na, įdomu, kodėl, tarkime, tose deklaracijose vėlgi, kaip ten visi galai sueina ir paskolų nelabai matom, pelnai yra didžiuliai, švietimo sektorius paprastai nėra toks pelningas, na, čia stebuklingai jisai pelningas pasirodo yra, tai tų klaustukų iš tikrųjų yra labai, labai daug ir matyt, jeigu politikas neturėtų kas liepti, jisai tikrai aiškintų kitaip, negu kad tarkime, šiandien Gabrielius Landsbergis, aš bent jau iki pietų, ne, skandalo, kiek sakiau žiniasklaidą, aš nemačiau jo paaiškinimo. Vėl matyti, eilinį kartą išsijungia visus telefonus, kaip ir Vyšniauskas pagautas už rankos, ir tokiu atveju nėra į krūmus. Tai tylainai kartais tokia politikų yra daug iškalbingesnė už žodžius, tai o jūs dabar paminėjot, o Vyšniauskas, kaip jisai bus ekonomikos komiteto pirmininku? Na, bet čia Rūta jau atrodytų visiškas žmogus, kuris yra panaikinamas imunitetas, ne, greičiausiai bus įtariamasis, galim spėti,
byloje už ten 2100 berods nepagristai panaudotų lėšų, klastoti dokumentai, nes vėlgi įtariama net tie straipsniai, dėl kurių prašo imuniteto panaikinimo, yra susijęs su dokumentų klastojimu. Tai tokiam žmogui atiduoti ekonomikos komitetą, kur priimami sprendimai dėl milijardų iš esmės, ne tik milijonų, tai nu, atrodytų kaip lapė padaryti vištidės direktorę. ir atsakinga už vištų saugumą. Tai labai keistas sprendimas. Tai būtų paaukštinimas netgi žiūrint iš komiteto perspektyvos. Bet tai tokių planų yra? Na, taip atrodo, nes ir tą galima įtarti, nes konservatoriai turėtų skirti komiteto vadovą. Ir jeigu nėra pakankamai jų narių, kurie būtų tinkami eiti tas pareigas, tai natūralu, kad tą narį reikėtų importuoti. Tai dabar matom, kad yra importuojamas Vyšniauskas. Tai matyt, visas tas gandas ir yra na, tas nuogastavimas, kad Vyšniauskas yra importuojamas ne kaip atliekantis bausmę, nes tikrai teisės komitete jisai atrodo, švelniai tariant, juokingai, nes mes kontroliuojam prokuratūrą, o prokuratūra dabar kontroliuoja Vyšniauską. Tai jį tikrai reikėtų iškelti į kitą komitetą, kuris na, nekontroliuoja prokuratūros. Bet ar jisai turi gauti ekonominį komitetą, kuris valdo ir priima sprendimus dėl finansų, o ekonomikos, kaip ir biudžeto ir finansų komitetai, jie yra Seime vieninteliai, dar socialinių reikalų kažkiek vieninteliai tikrai už didelius srautus atsakingi finansų komitetai. Tai man čia tikrai labai panašu jau ne į Vyšniausko, į Vištidę, o į Lapės perkelimą į Vištidę. Dar vienas dalykas, dar vienas žmogus šią savaitę, kaip ir pagarsėjo, nutransliavo savo ašaras. Tokia isteriška savaitė, iš tikrųjų Dulkys, kuris verkė dėl to, kad čia revoliucija ryjantis savo vaikus. Jūs patikėjo tom krokodilo ašarom? Ar jisai iš tikrųjų žmogus nesuprantantis, ką jisai daro su sveikato sistema, kaip jinai tapo neprieinama, kaip jinai, kaip mūsų viena pašnekovė pasakysi, iš principo odontologizuojama, kaip tu dantį turi rauti už 100 eurų ir jau kito išeities nėra, tiesiog valstybėje tau jos nesuteikia alternatyvos, taip ir visa sveikatos sistema prie dulkio artėja prie tokios dantų taisymo situacijos, kad tu turi mokėti arba tu turi skęs skausmą likti be dantų. Nes Rūta, matot, Dulkis, jisai ir atėjo apie sistemą nieko nenutuokdamas. Jisai buvo valstybės auditorius, buhalteris, kuris tikrindavo čekučius, ar jie sueina ar nesueina, o dabar teko vadovauti sričiai, kurią bendrai Lietuvoje labai mažai kas supranta, o dar mažiau supranta tą vadybinę visą aspektą, nes čia ne tik reguliavimas, ne tik veikla, bet ir vadybinimas tam tikrą prasme, vadovavimas ministerijai. Tai ateiti visiškai nežinomas rytį, nors dabar bandau įsivaizduoti, mane paskirtų, nežinau, kokį nors ekonomikos ministeriją arba į energetikos ministeriją, kur iš viso bandais bruožais tik tai žinai, kaip viskas vyksta ir turi tokį bendrą supratimą ir reikėtų priminėti sprendimus ten kažkokius dėl elektros kabelių tiesimo. Tai manau, pas mane irgi būtų 130 punktų planas, kaip pas Dulkį buvo. Bet tik tai skirtumas tas, kad aš į tokią ministeriją niekada neįčiau, kur turiu tik tai bendrą supratimą. O Dulkys jisai atėjo su tuo savo 130 punktų planu. Atėjo labai gražiai išpijarintas, dirbti nesisekė, to plano niekas nerado, paskui sejoninė greitųjų rašė, bandė priduoti kaip Dulkio planą. Tai COVID-o valdymas vyko stichiškai, pasibaigė dabar iki teisminiais, nes dėl vakcinų išpylimo, kaip žinia, ten milžiniškos sumos yra iki teisminiai vykdami. Ir paskui vyko kitas etapas jau dulkizacijos, tai sveikatos reforma, kur vėl reformai buvo pasirinktas sovietinis modelis, kurį per 30 metų visi pamiršo.
Nes buvo toks Meškos tarybinis modelis, pagal kurį buvo organizuojama Rusijos ir Sovietinių Respublikų sveikatos apsauga, kur nei šeimos gydytojų nebuvo, viskas buvo sujungta į bendrus centrus. Ir dabar staiga Dulkys išlenda ir sako, Eureka, žinokit, sukūriau aš sistemą, tokią naują, modernę, o ta sistema, nu, jinai vienas prie vieno yra ta sistema, nuo kurios mes bėgome. Nes jinai pasirodė kaip neefektyvi ir netinkama moderniam sąlygom. Tai bandėme jį spėti ir Veryga daug kalbėjo ir aš bandžiau klausti, nes man didžiulis paradoksas buvo, nes ponė Jankauskinė, viceministrė, buvo mano kolegė universitete ir savo vadovėliuose tą Meškos sistemą pliekė. Tai buvo labai keista matyti, kaip žmogus atėjęs į ministeriją tampa atsakingu už tos sistemos diegimą Lietuvoje. Tai natūralu, kad ta sistema, jinai patyrė fiasko, tikslas buvo sumažinti eilės, tos eilės kaip yra didelės, taip yra didelės. Tik tai vienoje, tai kitoje ligoninėje pradeda blogos vadybos ženklai lysti. Tai ir Klaipėdą turim nepatenkintus regionus. Tai dėja, bet nu, tokie 4 metai tuščiai praleisti. Aišku, yra vienintelis pliusas Dulkio, aš jau ir pliusus išvelgsiu. Tai ta vaistų kainų politika, kurią konservatoriai prie Verygos labai kritikavo, vis dėlto jie sugebėjo gyvendinti paskaitėjai valdžiai ir vienas prie vieno priėmė Verygos parengtus teisės aktus ir generiniai vaistai Lietuvos taiga pradėjo gerai veikti ir baigėsi tai isterija, nieko nepagrista. Tai čia šiek tiek galbūt yra pliusas, gal aišku buvo galima daugiau apie inovatyvius vaistus pakalbėti ir rezervuoti didesnės sumas jiems. Bet bent jau pagaliau konservatoriai pripažino, kad generikai veikia ne tik Lenkijoje, bet ir pervežavus per Lietuvos sieną, nes anksčiau jie aiškindavo, kad jie Lietuvoje veikia blogai. Tai tokia ta Dulkio kadencija, tai kada šitoks darbas, tai nereikia tikėtis, kad jisai baigsis iki galo, matyt. O kas liko Dulkiui, tai tik tai dejuoti, kaip jisai buvo nesuprastas, nes šiuo atveju matyt suprasti jį tikrai buvo labai sudėtinga visiems. Pradedant pacientais ir baigiant visais kitais, kurie jau esame eiliniai vartotojai, kai susirgam. Dar noriu jūsų paklausti apie nu, tokius reputacinius dalykus. Aišku, reputacija šiais laikais, jinai, tokia, ja, jinai paskiriama, jinai nėra užgyvenama, jinai ten šiais laikais, kada galima atimti iš gerbtino žmogaus reputaciją dėl to, kad jisai ten apie kažką tai, ne su kažkuo, tai ne to partinių bilietų apsirūpinęs. Bet vis dėlto, žiūrėkit, kaip galima taip toli nueiti. Pavyzdžiui, toksai atskiras atvejis. Aš dabar mokslo metai prasideda. Iš tikrųjų, sunkus vaikams mokslo metai. Vėl visokios perturbacijos, vėl visokie be vadovėlių, be nepasiruošę mokytojai. Vis tiek bus daroma, kad 35% turės eiti į proftechninės mokyklas ir taip, jų gyvenimas bus nusprendžiamas labai ankstyvam amžiai. Ir mes turime, prasideda pirkimai, mat. Visi perka dabar sasvinukus. Ir ką aš matau reklamoje? Mama Maksima veidu šito pirkimo pasirenka Daina Bosas. Nu, šiaip tai man įsipaišo į tą visą pinigų plovimo ir visokio kitokią sistemą, nes va, Daina Bosas yra ištekėjusi už Antano Boso, kurio pinigėtėje atėjo iš geriausių atvejų, čia geriausių atvejų, iš perpardavimo rusiškų dujų. Ant to kranelio jinai sėdėjo, ten ir Gaidriugio pavardė minima. Vat, kai va, taip atvirai yra tokios vertybės ir toks gyvenimo būdas ir tokie veidai yra net mokykliniams dalykams pasirenkami. Kas čia darosi? Na, aišku, čia matyt, privatus verslas kažkodėl nusprendė kitą verslą pareklamuoti. Aš taip suprasčiau, jeigu tai yra Maksimos pasirinkimas, nu, gal manykim, kad Bosas rinkimuose nedalyvauja, nes dar man kvepėtų ir darbo partijos reklama.
Jie ten atsiskyrė yra, na vienas nuo kito. Tai jie dabar apsimeta, kad jie vienas kito nepažįsta, bet į vakarėlius vaikšto. Bet ir versliai, lygiai tas pats yra. Tu jau nebegalvoji, kad tu žmogus nu, tiesiog yra. Ne tas žmogus, kuris gali prie vaikučių sasvinėlių reklamuoti, sakyti, ateikit, aš irgi čia perku. Tada labai įdomus rinkodarinis sprendimas, nes... Nu, toksai savotiškas. Nes žinant jos gyvenimo būdą ir žinant prabangą, tai dalis, aš sakyčiau, netgi reklamas gavėjau greičiausiai suklus, ar man bus įperkamas tas sasvinys, tai... Nes čia tiesiog ponia, kuri gyvena kiek kažkieno tai sąskaita, jinai va čia staiga, jinai tampa reklaminiu veidu ir tai yra visiškai normaliai diegiama. Tai paskutinis klausimas bus vis dėlto iš to, kas dabar vyksta Paryžiuje, panašu, kad viskas yra nuraminta, Kremliaus naratyvas, lytis pagal pasą. Pasakyta, kad nustatyta, kad gimė užrašytos kaip mergaitės, visi pranešė, visi parodė, Deutsche Welle net apklausė alžyrietį ten tėtis, ištraukė ten ranka rašytus kažkokius metrikus, sakė, mergaitė. Ir ta mergaitė daužo, muša moteris ir panašu jau medaliai užsitikrino. Bet mergaitės Instagramas liktai su berniuko nuotraukomis yra. Taip, taip. Ten yra tos nuotraukos. O čia reikėt, vat, jeigu kiek tai yra svarbu ir kiek turi Lietuva skirti jėgų ar neskirti jėgų ar susitaikyti su to, kas vyksta vat, tarptautiniai arenai su vat, šitais dalykais, kada nenormalumai tampa normalumu. Na čia matyt Stambulo konvencijos veikimo toks pavyzdys, kad dalyti supranti ne tik kaip biologinė būtybė, bet kaip tą dalyką, kuris žmogaus yra pasirenkamas, suvokimas, o pasirinkimai ir suvokimai gali keistis. Tai man tai tas olimpiados fiaskos su visomis lytimis ir susumušta viena iš olimpiados dalyvių, tai yra gyvas Stambulo konvencijos veikimo iliustratorius. Ir kada kartais žiniasklaida klausia, tai ko jūs čia bijote Stambulo konvencijos, tai vat yra pavyzdys, ko reikėtų bijoti, kada ir nesažingumas sporte atsiranda, nes skirtingos atletų galimybės, kada atsiranda, aš jau nekalbu tik apie šitą atvejį, bet bendrai apie olimpiados visą tą patyčių kultūrą iš krikščionybės, tai turim pasiekę tokią kultūrinę, tai klausimas, aišku, kaip, kiek Lietuva sugebės atstovėti tas vertybės ir sprendimus, nes Stambulo konvencijos mes kol kas neturim, bet aišku, kad tai bus visą laikį iššūkis matyti. Ir iššūkis ateinančiai valdžiai, ar ją vis dėlto ratifikuoti, ar nes prezidentas neatsijėmė Grybauskaitės teikimo. Prezidentas nėra kvailas. Jisai, aš manau, mato kitą dalyką, ten rūta nelabai yra ką ir atsijimti. Nes netgi turint tą teikimą, jo yra neįmanoma įvykdyti, nes Grybauskaitės teikime yra nurodyti Grybauskaitės patarėjai, kaip pristatysiantis projektą. Tai čia netgi tokie dalykai. Tai aš manau, kad Nausėda labai mielai šypsosi ir supranta, kad jam ir net nieko nepadarius. Vis tiek yra tokia situacija, kur nieko Seimas negali padaryti, nes tiesiog nerašysigi buvusiems Grybauskaitės patarėjams, kad jūs sugrįžkite į darbą ir pristatysit Stambulo konvenciją. Tai čia tokia, iš tikrųjų, dar vienas tuščias šnekėjimas vyko dar keturis. Čia toks tuščias šnekėjimas, aš šiek tiek šipsojausi tuos raginimus girdėdama jam atsiimti per rinkimus, nes ten nėra ką atsiminėti, ten iš esmės... Jam jau norint, kad kažkas Seime galėtų pateikti, reiktų dekretą pildyti naujais asmenimis, kurie galėtų pristatyti tą konvenciją posėdžių salėje. Tik tokiu atveju Seimas galėtų pateikinėti.
Bet, pavyzdžiui, toksai patarėjas Vilniaus universiteto rektoriaus, ponas Gritėnas, ne, jisai irgi per LRT rimtoj vietoj, kad už tą lytį pagal pasą apie schizmas dėl lyties, kas čia dabar nu, toksai liktai atrodo nu, žmogus kaltas dėl to, koks jisai yra ir kad jisai va toksai yra ir jisai turi teisę būti, ko jisai nori ir taip toliau. Ir mes Lietuvoje turim tokių tų žmonių, kurie drąsiai nori apversti aukštinkojom ir žmogų, kuris tikrai negali pagimdyti kito žmogus, pavadinti moterim. Taigi turėjome mes Vilniaus universiteto ir tą rekomendaciją naudoti žmogą terminą. Ne? Taip. Kuris būtų ne katrosios giminės, tai natūralu, kad tas generizmas, kai kur tik liberalai pajėgia, jis tai yra įkišamas. Taip darant jį visuomenės tarsi tam tikra dalimi ir mūsų kasdienybė, ir žmonės yra pratinami prie to. Tai vienas iš tokių pavyzdžių yra, kaip ir tas nuolatinis kalbėjimas arba bandymas diskusijas kelti ir yra pratinimas, kada natūraliai tos diskusijos tampa kasdienybė. Nu, prisiminkime kanapes. Ir prisiminkime partnerystę visus tuos 4 metus. Tai tas kanapių minėjimas, tai ir pagal tai, ką pasakoja policija, kad dabar jau pagauna žmonės jaunus, kurie sako, kad čia viskas gerai, jau dekriminalizavo. Tai irgi kuria tam tikrą kultūrą, tam tikrą požiūrį, žmonės klaidina, kitiems daro priimtiną, ne, kad jeigu politikai šneka, vadinasi viskas tvarkoj, o šneka jie labai palankiai, tai lygiai taip pat ir tai genderistinė politika irgi yra tas kalbėjimas nuolatinis, jisai žmonės palaipsniui pratina, dėl ko, jeigu pasižiūrėtumėm, tai laisviečiai džiaugiasi ir pačia diskusija. Taip, taip, jie šito džiaugiasi ir tas jau jo langas atsidaro į tokią įteisinimą. Tai dėkui jums su šitą sekmadienio, mes kalbamės taip penktadienį, bet sekmadienio vakaro tokį malonumą pabendrauti su protingu žmogumi mūsų žiūrovams. Mūsų žiūrovų aš prašau pasidalinti šito įrašu, palikti patiktukų ir remti OpTV, kuri gyvena tik tai iš jūsų dėka ir dėl to, kad jūs ją žiūrite. Todėl ir prenumeruokite, ir remkite, ir būkite kartu su OpTV. Ačiū Agnei Širinskieniai ir ate. Gero vakaro, reikit visi grybauti, grybai auga. Taip, grybai auga.